Ai, ai, ai. Jau, sveiki visi, mes vėl grįžtame pačią šauniausią rubriką, tai yra Gerim Pongas. Darysim nesąmonės, būsim nesąmonės, gersim nesąmonės, mėtysim nesąmonės ir Gediminas Gabalis. Tai kaip matote, šiandien energijos nepritrūksime ir vai, paskinam, kas pradeda. Vaskinam, kur aš net nežinojau, kad ką reiškia vaskint. Taisyklės bendovės, žinai? Ja, reikia mesti, bet turi atsimušti ar neturi? Bet turi pataikyti. Vaizdom neišsiaiškintėm. O kas būna? O kuris geras? Pataikė vieną ir įdėjo kitą. Kodėl iš karto? Paskaityk, paskaityk. O ne. Garsiai, garsiai. Užsitepkite medaus ant veido. Kiekvieną ir... dieną. Čia nešypsom, du šiuo medus su šaltalankiais. Su... Į mikrobankį reikia įtrykti. Ne, ne, šitą reikia šildyti, reikia šitą. Nemniulė. Čia su šal... Nu gerai. Su šaltal... jis viską nekrakoja. Ola, čia rimtai atveidote. Ai, tai mes nedarysim efektų? Ne. Sveikas atvykęs į Gerim Pongą. Ant kaktos, ane? Taip, galima. Ant kaktos. Žandos. Bet tai jam plaukai. Labą dieną. Labą dieną. Tik į naudą. Nieko. Nelimba. Nelimba. Nieko. Rebaluotas veidas. Nieko, tomu, viskas gerai. Čia lempas, ta prasme. Nuimsim šitas vaškas, wow. Tai gerai tos plaukelių šalina. O ne. Aš bent jau padarysiu, ką. O ne. O ne. Oh, we got some trouble, man. If things go pitchy, it's okay. O gal ir aš galiu pasiūti. O ne. Kodėl tik man? Nes tau geriau limpa. Jo, žiūrėk, žinai, veikia kaukė man daryti. Tai taip yra. Žmonės moka pinigus. Pasrolo nelimpa. Pas mane pasirodo nelimpa. O, kaip tau pasisekė? Ne. Tu nesėkingai atrodo. Ai, ne. Ne, norėjau patakyti. Very good. Tuoj, tuoj, reikia nuo stavimą. Tuoj, tuoj. Čiripti. Niekas nežinojo. Sukite įsivaizduojimą lanką vieną minutę, jei sustojate, geriate. What? Pasiruošęs? O kas, ką daryt? Lankai susitrenksit. Žinai kaip lankai? Jūsų lankai susitrenks, kai jeigu taip arti stovėsit. Okei. O jau pradės kaž... Laikas jau bėga. O pasiruotų ne taip ir lengva, žinau. Ne taip, čia visai... Tau medus krenta. Palauk, palauk. Aš kitą pusę pradėjau. O galima pakeisti pusę? Visi jau čia mano garsus pradėjęs. Kiek jau laiko? Čia? Daugiau kaštą daras. Jau kažkaip jau žinau. Kiek dar? Penkios. Keturios. Netarysim garsų. Kas čia buvo per... Čia buvo keistas bandymas? Ne. Ai, Jesus. Gerai. Pataikom, va. Ne. Sorry. Psichinis. Ai. Kaip labai išbėgo. Ai. Pasibaigė pataikymai, matau. Prasidėjo. Taip. Kas ten? Taip. Uždatykite. Gerai. Taip, kas jums gero paruošta? Išgerkite 3 žalius kiaušinius. Jūsiu, kaip tik mums atsakau. Tai gerite ir išgeria tą... Gerk dar. Jesus. Ne, normal. Ah!
Turim. Vaikų darbas. Uga! Man atrodo, kad čia... Gerk, o ten kaip jau pasisek. Nu, vis tiek jau šiandien. Žiūrė. Reikia pradėti nuo stovą. Nu, mes kilintą kartą mes jau Brianą pataikom. Oi, tas kiaušinis man, manie dar. Yes! Yes! Ir vėl nėra užduoties. Jau, čia jūs į toks pačių pataikot. Nėra užduoties. Nežinau. Bet... Tada, aš jau tada gerčiu. Kas yra? Karas pijans jį yra. Multimai. Au! Nu! Wow! Pam, pam, pam! Trys žodžiai, elektrošokas ant kaklo. Yes! Yes! Ne, geriam. Ne. Geriam. Ne. Elektrošokas ant kaklo. Šiaip, man iki šitos vietos šiandien. Parodai. Ruošias? Jo. Dabar tikrai stovėjau. Bet baisiai, bet skaudėjau. Per viduriuką. Viena čia. Ačiū Dievui, jau galvojau, kad bus. Nuskėlė į kampą tiesiog. Man nepatiko. Aaaaai! Yes! Užduotėlė, užduotėlė, bičiuliai. Užduotėlė. Grėtinėlė į veidą. O ką? Paprasto. Kas ten? Kas ten yra? Nu, davai gerk, bet jeigu tu visą išgeri. Nes papausė kiriškai. Aš tą kiaušinį gėriu. Grėtinėlės į veidą atsisakyta. Bet aliejus, taigi gerai. Ja, bet galėtų būti kokie omega 3. O kokie labai aliejus? Paprastas. Kebra, nepaprastas. Migdolo aliejus. Ką? Migdolo aliejus? Tu tu palo palo. Ajajajaj. Mes du kartus sinchroniškai. Ai! Šeitana mana! Sužinėjai! Kaip stebėjai? Su atsisukimu. Atsitok čia. Mėnė, mėnė. Dengiu. Nu ką? Bet čia buvo geras. Oh my god. Rūkštas jis palaiko. Salut. Reik palažyti. Kas ten buvo? Ai, bet nu toks tai. Jo. Kas ten? Citrina. Metus? Gedis patestoja. Palaižo. Pribėga. Galima, sako. Galima. Su varų kiaušinėliais. Jei! Pasidarykite depiliaciją, galite rinktis ranko. Jei! Nu ką? Žinokit, ne... Nesitikėjau, kad aš ištenkiu. Žiauriai greitai sužaidėm, nežinau ar matėsi ar ne, bet labai buvo smagu. Elektros užtaisas ir sprogmuo Dovydas. Ačiū tau labai, ačiū. Ačiū, kad atėjai. Tikiuosi, kad jums patiko, ačiū labai, komentuokite, rašykite, kas patiko, kas nepatiko. Dar reikia gerimpongo, ar dar ką nors pasikviesti, ką pasikviesti? Porų gerimpongo. Porų gerimpongo galbūt. Ir... Viso!